Nu, kitaip biškia, ne? Ne Sumatra, ne Java, biškia kitaip. Ir labai turbūt lemia pats tas tikėjimas ir jų kultūra. Automatiškai tos visos jų šventiklėlės, architektūra yra visiškai kitokia, tokia labiau gal mums egzotinė. Tai ir žiūrisi visai kitaip. Smilkaliukai visur dega. Nu, tokia tikra egzotika. Ir dabar, kai lyginu, kai prieš 4 metus myniau dviratį aplinkui čia. O šitu keliu. Čia važiavau tik tais iš ten į ten. O dabar aš iš ten į ten. Ir tuo metu, nu, aš visą laiką čia nais balyje su motoroleriu keliaudavau. Ir kai sėdau dviračio, čia blebačkiu man. Eismas belieka, čia vum vum fūra motoroleriai. Dabar čia važiuoju po Sumatras, po Javos, tai čia aš kaip kokiam parke jaučiuosi. Su tais motoroleriais čia kartu viską, prasme, visai kitaip pripratau prie eismo. O sako, Lenkijoje baisu važiuoti dviračiu. Kai Indonezija pravažiuoja, tai mažai be vietų gali likti tau, kur būtų baisu. Nu, aišku, ten yra. Tailandė irgi ten ne kažką. Nu, daug, nu, yra tų tokių vietų, kur eismas bele koks. Čia Balyje tai dar tvarkingai. Pakankamai tvarkingai visi važinėja. Visi ryžių terasos. Nu, čia turbūt Balio vizitinė kortelė. Tos terasos, ypatingai Ubudo. Tai ten įspūdingai atrodo. Čia palmių plantacijų principė nėra. Biškį mačiau kaučiuko. Kokosą mačiau plantacijų. Tai palmės susodintos, bet ne, nu, ne kokoso. Ne palmio aliejaus plantacijos. Bet grinai kokosų. Dabar taip toptelėjau į galvą, skaičiuoju. Nes kai vakar minėjau, kad dingo internetas. Dabar yra jisai 3G, bet be jokios padalos. Tai kaip ir kažką krauna, bet jeigu išjungi internetą, paskui gali neįsijungti. Žodžiu, praktiškai nėra. Ir aš atsimenu, dabar atsimenu, kad lygiai vakar buvo lygiai 3 mėnesiai, kaip aš jau turiu šitą kortelę. Ir man sakė, pardavėjas po 3 mėnesių reikia ją pratęsti ar kažkas tai tokio. Bet kai mes buvom su Niedžia, kartai sakė, viskas sakinai, dar metam laiko galioja. Čia man kažkaip per daug sutapimų. Jo, čia turbūt bus kažkas su kortelė, tai reikės varyti tiesiai. Nu, man dabar iki mano namų liko tram 5 kilai. Bet dar šiandien daug montuot, tai turbūt rytoj ryte reikės nuvaryti į Telkomsel ofisą ir paklaus, kame replės, ar reikės naują kortelę pirkti. Nes dabar toks pusiau be ryšio. O čia Wi-Fi pasigauti, žinokit, nėra taip paprasta. Mažai kas čia turi tą Wi-Fi. Užkuojam į kalniukus. Būdas, kadangi yra miesto, oi, salos centre, tai biški reikia pakilti kalniuką. We'll be right back.
Na, iki namo dar 10 maždaug kilų, bet aš jau mintinai plius minus žinau šitą kelią. Jau prisiminimui smogė atgal į galvą. Daug čia nais pravažiuota. Laukelė aplinkui. Jo, tai Bali kol kas gražiausiai šitą, ką mačiau, tiek Sumatrui, tiek Javui. Taip bendrai tas toksai bendras įvaizdis. Aišku, čia irgi yra pilna tų tokių supuvusių reklamų, mėšlo, šiukšlių, bet mažiau, tikrai mažiau. Na, čia žmonės labiau yra linkę prisitaikyti prie europiečių, prie amerikiečių, prie australų. Čia jų biznis. Realiai, vos ne, koks 9-95% Bali iš turizmo gyvena, tai jeigu jie nori pritraukti Europą ir Ameriką, turi biškį adaptuotis. O va, pavyzdžiui, nu, Sumatroj, Javoj, ten irgi yra turizmo, bet jie turizmą pagal save daro. O čianais jau jie po truputį, Bali, net ne po truputį, gan stipriai adaptavėsi prie mūsų kultūros. Kaip pavyzdys, Sumatro saloj, tai dar ten nuėjęs viešbutį rasi daugumą procentų, kad tiesiog skylę, o ne tualetą normalų atsisėsti. Nu, jie pagal save. Nu, čia žmonės biški labiau tvarkosi, atrodo. Taip kaip aš va ir atsimenu Balį prieš 4 metus, tai iš tiesų nelabai man pasikeitė, tik tais, kad šiaip mažiau eismo jaučiasi. O, žymioji sankryža. Viską atsimenu. Jo, čia nais išsiskiria keliai. Šitas veda į Denpasarą, administracinį centrinį miestą Balio. Na ir viskas, dabar man tik tiesiai, keli kilometrai. Ir aš vietoj. Va, čia po dešinę kelias jau būda į centriuką porą kilometrų. O man dar biški tiesiai. Kilometras geras. Tai aš čia realiai šalia jau būdu. Hi, yeah, Nick. Hi. Savo, kai senai būti. Hello, brother. Hi, Nick. Long time no see. Hey, hey. Today? Moment. Negara. Negara, yes. Yes. From today, from the morning, yeah, yeah. Do you want to drink some tea maybe? Something with ice. Ice, with ice. With ice, yeah. S, ice tea maybe? Yeah, okay. Yeah, okay, maybe. Tai žodžiu, prieš 4 metus aš buvau čia nais apsistojęs 2 mėnesiam, galiu parodyti. Ko man patiko, kad va čia tie namukai įsikūrė tarp tokių džiunglių, tai žiauriai jauku. Ir labai pigiai mokėjau. Aš sumokėjau mėnesį 180 eurų tik tais. So strange? Yes. So strange for me, 4 years pass. Yes. Long time. This is about the corona. If not, maybe you already come here. Yeah, yeah. Yeah. Why should this namukas? This is the house, like Wi-Fi not active from the corona because not people come. I cannot pay like that. Mm-hmm. Because around 500, not because I need to pay some food, buy some rice like that, and then I don't have the income, and then income. No income. Minimum, yes, and then I have the baby, new baby boy. Yeah, I saw on Instagram. Yeah. This is like. Congratulations. My. How old? 6 months. 6 months. Yes. Hello. Hello. Nice to meet you, brother.
Uncle, yes, uncle, no brother. Uncle. Uncle. Yes. This is like, you can see like that. This is too much work if I prepare for you like that. Yeah. I want, but need to like wifi. Like that. This is my, like, need to put out. Go out like that. Oh. No problem. You remember this? Yeah, I remember. But not like now, yes? Yeah. Before it's still. And then, how about me? Bigger or? No, the same. The same. And you? Yeah. I look you like a little bit. Thick? Yeah. Not, I mean. Not like before, yeah? Yeah, because in 2018, yeah, I was like bigger. Yeah, but yeah. Not so, but now a little bit. Yeah, because of bicycle. Yeah, bicycle. Right now I have around 7,000 kilometers done. 7,000? Yeah. Na, dabar aš apsistosiu čionais. I hope you like, because this is new. New? But not perfect. Nice. And then I think in the room your man will be feeling a little bit clear in the pool, yeah? Because today he cannot come. No problem. Clean and then... There, oh. There, it's good, right? This is the kitchen, small kitchen, you want to cook. Perfect, clean, yeah, perfect, yeah. If you want to cook clean, every day he will come to clean, but not me. Okay, yeah. Okay, no. This is your room. Nice. AC, this one? See, uh-huh. Air condition, huh? Yeah. Ah, the, from here, okay. Yeah, already you know you can close for everything, you can open this. Yeah, yeah. Bathroom, nice. Bathroom. Cool. I hope you like, yeah? Yeah, looks nice. Thank you. This is just my father crazy sale. Get some money from bank, Corona come. And then this time slowly, very slowly. Yeah, I can imagine. Maybe you have friends, some friends you want to come, maybe you can recommend for the man like that. Okay. For the sale, maybe I want to sell for the oil. Yeah. I mean, he want to sell, not to renting, but to sell everything. Rent is okay. Sell, if the sell, it's very good too. But it rent. How much for? I mean, the price if. This for all, sale for the all around 4.5 billion. Yeah, I understand. Yeah. 4.5 billion. It's like. Yeah, I need to calculate. Yeah. Okay. Cool. You have some. You want to infestation like that. Yeah. I mean, you when you're talking about all, so this villa and other place, or just this villa? All. It's around. It's R. It's. You want to see the two room? This is one room with the view, with the ice cream view, and then another one, two bedroom. Uh-huh. But not with view. You can come. I want to show you for the all. You can put here your car, the all here, no problem. Yeah, I will take my bicycle. Don't worry. This is from walls. You see walls? Uh-huh. Yes. From that wall. This yeah. Wall, yes. So this area. Here. And this. So this is another villa. You can see. Yes. This is the two bedroom. Two bedroom. Okay. This is two bedroom. Yeah. This one is bigger. I just get local guests. Only local? Because if the bullet, it's a bit difficult to find. Yeah. In this period of time. Because the corona. Before, this place, 2.5 million for one night. Yeah, really. Okay. You have the same people comes from my room have guests for today. Maybe tomorrow. Because the local people, and then like,
very cheaper, cheaper price because you are my friend. Everybody know you. Yeah, thanks, but thanks. Different people, I cannot get. Give the price. So price. This is for two person. For family maybe. For family. Yeah, for family. Yeah, yeah. You have maybe with two family. I have the big, little bit bigger too for the king size for the bedroom. Yeah. I see. But so your father wants to sell everything? Yes. For all. All. Sell. Maybe if you, if the, your friends or you want to have, no problem. But does Bule can buy it, the land in Indonesia, or it should be the owner still have to be the local? You can buy, but your name you cannot put in your in the documents. Yeah. Yes, you just maybe you need to some people to have just make the you promise with me and then me promise with you just like that. Now. Yeah, yeah, understand. Just like that. Yeah, I heard that it's for tourists. I think everywhere same, yeah. No. No, in your country we can buy land there. Yeah. No, in here no. Little if Bule, if want to buy some land or villa and everything here. Need to like the make agreement with locals. I heard that. Not rodo super. Super. Šiaip tai pradžiai jau biškai sutemo, dabar montuoju vlogą, tai buvau dingęs. Pradžiai aš galvojau imti jos tą namuką, ta prasme, ten kur aš buvau apsistojęs prieš 4 metus, būčiau žymiai dar pigiau gavęs. Nu bet va, biškai apgriozdintas, neapsiemus dabar Airbnb. Neapsimoka. O čia viskas yra jos tėvuko, nu ir kaip sakė, pardavinėja už kas nori. Kiek sakė, 4,2 milijono dolerių? Oi, ne dolerių, rupijų. Tai aš paskaičiavau, čia yra apie 252 tūkstančiai eurų. Tai čia šita vila, kur aš dabar esu ir ta. Nu. Net nežinau, ką pasakyt. Lygnant kainas, aš nežinau. Lietuvoje tai čia daug ką gali nupirkti už tiek. Gerą sklypą, gerą namą, gerą butą. Nu, jau aukščiausias klasės, principė. Čia, nu, aišku, čia ploto yra. Egzotika, investuoti tiek. Nežinau. Nu, bet čia, tarp kitko. Sakė, basinėlį pavalys geriau rytoj. Nu, man ir taip gerai. Šiaip fainai visai virtuvė taip įsikomponavus laukia. Vis tiek šilta visada. Tai man šita vila kainavo. Šiaip sakė, kad jos tėtis ima 500 000 už vieną naktį, kas yra grubiai 30 eurų. Man padarė, pradžiai ėjo kalba apie 3 naktis. Tai sako, aš tau 3 naktim už 1 000 000 su pusryčiais, kas būtų grubiai 21 euras už viską private, tas ką jūs matot mane, aplink mane. Paskui taip jis išnekėjom, blemba reikia 4 naktų, nes aš noriu 3 dienas pasimt pilnai laisvas. Tai ir dar sakau, man motorolerio būtų visai gerai, tai man matėt, nematėt, nežinau, parodysiu. Tai man gavosi, suderinom kainą, kad 4 naktis, tai 3 dienos laisvas pilnai, plius motoroleris 4 dienom, 1 600 000, kas yra 102 eurai. Tai gaunasi, kad nu, para 25 eurai su motoroleriu. Tai visai gera kaina, bet šiaip tais būčiau gal žiūrėjęs net dar kitur, nes labai daug kur dar pigiau galima gauti Balyje. Parodysiu paskui. Bet tiesiog kažkaip taip, nu, norėjus ir aplankyti va po 4 metų pertraukos ir paskui kažkaip ir nepatogu būtų atsisakyti, kai pasiūlynai. Nu ir iš kitos pusės, kaip ir sakė, kad va per COVID-ą tai čia stipriai visi nukentėjo. Tai smagu ir prisidėti, kad nu, bent kažkiek. Gal tik man truputį aš toks mėgėjęs šviesos. O langelį gaunasi po vieną. Nu, tenais šitos žaliuzės medinės. Bet tada, nu, leidi uodus ir šiaip tada kondicionierius netenka prasmės. Tai ano mano kambariukį namukį, kaip matė, tenais daugiau stiklų.
tai daugiau šviesos, bet šiaip visa kita, tai man čia fainai ta. Tos lempos va čia yra irgi čia. Čia va, nu čia taip romantiškai, romantiškai. Turbūt čia labiau porelė, o ne kažkokiam bepročiam dviratininkam skirtas namukas, bet nu, yra kaip yra, šį kartą aš pasimėgausiu, reikės padeginti skūrą, apsilyginti, biškį įdėgi. Ir aš kišnekėjau, tai sakau, okei, tai dabar tokia kaina, o sakau, jeigu visą šitą va vilą, nu va šitą va vieną, imčiau mėnesiui dviem, tarkim, tai sakau, tarkim, 8 milijonai. 8 milijonai rupijų yra grubiai 480 eurų. Jo, sako, okei. Bet aš galvoju, čia gera kaina. Bet paskui pradėjau žiūrėti Airbnb. Po 2-300 eurų, bent kiek žiūrėjau, tai yra labai panašių vilų. Tai eisim paskui pažiūrėti, parodysiu jums, gal čia bus irgi, ta prasme, labiau apsimokės atskristi į Balį ir paturistauti čia nais pabūti, pagyventi mėnesį, negu kokią ten nidą savaitę ar dviem savaitėm išvaryti. Nes, nu, kainos, tai lyginant, kas yra Lietuvoje ir kas yra užsienė, tai neadekvatu. Nu, ypatingai, va, kai čia nais, ten radau tokių apartamentų po 200 eurų mėnesių ir ten baseinai, viską. Aišku, ten ne visur būna tas jau private. Aš, pavyzdžiui, čia nais jau turiu privatų savo baseiną, kitur būna public, ten tarkim dviejų, tokių trijų namukų. Nu, dabar montuoju 100K video. Jį sumontuosiu, noriu kelti kuo greičiau, kad jūs dienos metu pamatytumėt. Ir paskui montuosiu Blue Fire, žodžiu, ugnikalnio IGN vlogą. Ir tada jį vėl įkelsiu ir gausis, kad jūs vakare pamatysit. Tai per dieną gausis du video jums. Nu, 100, kai tokia proga, tai reikia. Reikia biškį man pasistengti ir paprakaituot. Prakaitavau dabar lauke, mindamas dviratį. Beje, šiandien 95 km, tik tai su priekiniais stabdžiais. Galinius atjungiau, nes jau viskas braukia ratą, tai rytoj vešiu ratą būtinai tvarkyti. Ir aš negaliu pats pasitvarkyti, nes paskui atsiminiau, kad neturiu rakto nuimti kasetę. Nes per kasetę tenais nusiemu ir tada tik tu gali išpikį ištraukti arba įkišti. O šitą padaryti negaliu. Tai va, tai tiek to turo. Nu, patys matėt, patys girdėjot. Fainai, ta prasme, padaryta. Tai jeigu kalbėtume apie europinę kainą, tai čia, sakykime, už dyką. Visiškai, ta prasme, 25 eurai, naktis, vilai ir plus motorolerį turi savo transportą, tai čia, pff. Bet jeigu kalbam apie balietiškas kainas, tai sakau, dabar einu montuoti, o paskui grįšim prie kainų. Štai va toks vakarienis apšvietimas. Nu gražiai, gražiai, tikrai čia viskas atrodo. Super duper, super duper. Truputį užtruko montavimas, bet jau, kaip ir viskas ok. Nu tai tokį visai įdomų eksperimentą pasidariau. Buvo įdomu panalizuot, va, tai buvo Balio kainas ir tuo pačiu atostogas Nidoje. Tai bandžiau lyginti, va, ką čianais aš turiu. Tai čianais skaitosi... Nu? Baigsi? Čia tie drėžiukai mažieji, taip cipauja. Tai kas čia yra? Čianai skaitosi vila, yra privatus baseinas, nu ir čia visi kiti tie pribumbasai, internetas, virtuvė ir panašiai. Tai aš panašių dalykų ir ieškojau, tai kažką panašaus
pavyko rasti, bet čia labiau kai skaitosi, kad kambarys už 200 eurų, kas yra 200 eurų pigiau mėnesiui. Va irgi toksai, pusiau kaip ir vila, bet jau, tarkim, jau vonia tokia kuklesnė, virtuvė irgi kuklesnė. Nu, biški kukliau, bet kaip ir viskas privatu, irgi fainai, gražu. Atrodo, kad kaip ir tavo baseinas, ne širinimas, nu, ta prasme, nesidalini baseinu. Ir kaina 2,5, tai irgi realiai 200, daugiau negu 200 eurų pigiau. Paskui kažkoks akmenų kambarys. Nu, čia aišku, translatoris taip išverčia. Nu, jie tokie visi biški kuklesni atrodo, kas liečia interjerą, bet ir kaina. Jo, čia jau baseiną daliniesi, bet du šiam, tai realiai irgi 200 eurų pigiau. Nu, va tokio kažką panašesnio radau, kas pas mane yra, irgi standartiškai tokia viena zona lauko, ir tada jau vidus. Tai čia irgi labai panašiai va lauko zona, baseiniukas, gultai, ir tada jau vidus. Vidus biški labiau mūsų europietiškas, nebalinietiškas. Nu toks. Nieko. Tai 3,17. Tai vis tiek gaunasi apie 105 eurų pigiau mėnesį, jeigu imant šitą, o ne šitą vilą. Nu tai kas čia nais liečia tokias 2-300 eurų kainas. Bet galima kilti ir aukščiau, tarkime, į 1000 eurų. Tai už 1000 eurų jau galėtų turėti ir tokį vaizdą. Va vidus. Jo, jau čia nais 1000 mėnesiui. Tai, nu, čia jau, ką žinau, vedybiniam mėnesiui po vedybiniam. Arba kam tiesiog negaila 8 eurų. Nors man asmeniškai, tai, nu, balis tai ta sala, kur turi tiesiog eksplorinti. Nereikia sėdėti tam hotelį ar ten viešbutį ar čia nais vilai. Mano gal biškį kitokia situacija, aš pastoju dviratį minutį, man gerai padripsuoti biškį. Bet šiaip bendrai tai Balis yra eksplorinimo sala, ne gulinėjimo savo viešbutį. Tad investuot daug į būstą, kuriame tu tik praleisi naktį, nu, nelabai matau prasmės. Nu ir va dar tokie irgi kambariukai, irgi kaip ir privatus kambarys 260 eurų. Tai mėnesiui, apie mėnesį kalba eina. Nu ir tada, jeigu bendrai taip pradėjus skaičiuoti, kiek galėtų kainuoti atostogos porai Balyje. Tai pasižiūrėjau bilietus. Bilietai taip maždaug 700-800, bet gaunasi, kad, nu, čia perkyvi tiesiog greit suvedžiau laiką čia nuo gegužės 11 iki birželio 9, nu, grubiai mėnesį taip orientavau. Yra ir po 7,7, bet nėra bagažo, tai su bagažu gaunasi, kad jau plus 800 eurų, tai aš tokią jau net padariau formulę, kad žmogui grubiai 8,5, nu tai 2,17, būstas, sakykime, imam apie 300, motoroleris. Žmogui už 5 eurų tikrai rasite mėnesį, tai jeigu dviese važinės atskirai, tai 100 eurų, arba galite ant vieno važinėti čia irgi. Maistas, manau, tikrai žmogui iki 400 eurų galima tilpti, tai 800. Pramogos čia labai įvairiai. Čia kas mėgsta, nežinau, tūsint klubus eit ar alkoholį daug gert, tai labai drastiškai gali keistis šitas suma nuo 50 eurų iki 10,050 eurų, nes alkoholis šiaip čia nais brangokas. Bet taip, manau, žmogui 200 eurų aplankant šventyklų, paplūdimių, krioklių, išmokstant surfint, vieną kartą pabandyti padaivinti. Manau, va taip, 200 eurų grubiai. Daugiau galima turėtų užtekti tokiam pramogom. Kuras skaičiavau, nu, jeigu žmonės eksplorina, tai sakykime, į dieną 100 km yra nemažai su motoroleriu. Motoroleriai čia grubiai 3 litrus ryja. Litras apie 6 centų. Na tai 3 kart 6 ir kart 30. Jeigu 30 dienų, tai gaunas apie 5-4 eurai.
kardu, gaunas 108 eurai abiems žmonėms vien kurui. Nu ir lauktuvės, sakykime, 100 eurų. Aišku, dar čia gali dasidėti, tarkim, draudimas, gyvybės, nu dar kažkokie tokie dalykai, bet čia, sakykime, yra bazė, pagrindinė bazė. Tai gaunasi dviem žmonėm, Balyje taip normaliai paturistauti 3,5 gabalo. Tai jeigu dar kitaip žiūrint, turbūt žmogui tiesiog reikėtų nusipirkti biletą. Už, tarkim, tas biletas galėtų būti tarp 700 ir 900 eurų. Nu ir dar 1000 eurų turėtų su savimi mėnesiui. Nu ir puikiausiai pragyventumėt. Bet, ta prasme, kas, pavyzdžiui, liečia būstą, tai čia, žinokit, galima visą laiką dėrėtis ir ieškoti dar paprastesnių variantų. Čia, aš jau, sakykime, tai ką jau parodžiu, čia jau tikrai neblogi variantai. Bet va, kaip pavyzdžiui, pavyzdys, vieno kambario privatus 100 eurų mėnesiui. Jo, 85, 96, dar čia aptarnavimo mokestis ir panašiai. Žodžiu, iki 100 eurų galite gauti va tokį kambariuką kažkokiame name bendrai. Ir, nu, super, va, dar net baseinas yra bendras. Ir va, šimtukas mėnesiukui. Tai čia dar per patį Airbnb website, jeigu gyvai nuvažiuotume, tai jaučiu dar pavyktų nusiderėti. Nes nu dabar apskritai kainos pakritusios dėl COVID-o. Bet dabar, kai viską jau atlaisino, jokių karantinų, nieko, atskrinti, gauni vizą tenais mėnesiui, dar mėnesį, man atrodo, gali prasitęsti ją, tai no problems. Tai sakau, va, tarkim, jeigu čia gauni už 100 eurų, tai bum, iš karto nuo mano skalės jau čianais galima nubraukti porą 100 eurų, kur aš nurodžiau būstui. Nu tai jau iš karto susitaupo pinigų. Ir tada pradėjau žiūrinėti, jeigu taip pat mėnesį paturistautumėt Nidoj. Nu, turbūt reikėtų ieškoti būsto įsinuomoti, o ne tai, kad jim tiesiog po vieną naktį, nes aš praeitą vasarą buvau Juodkrantėje, tai pigiausią variantą radau ten 8-9 eurų, tai Nidoj, manau, neką prasčiau. Tai sakykime, 100 eurų yra pats minimumas. Nu tai jeigu imsi 30 čia į naktų, tai iš karto 3 gabalai nukrenta. Tai vos ne viso Balio biudžetas. Tai šitas, sakykime, variantas iš karto jau minusinis. Tai pasižiūrėjau, radau 3 butus nuomotų, nu, kurie nuomojami Nidoje. Va, 3 buteliai, vieno kaina štuka 2. Nu tai vos ne gaunasi, kad 2 žmonių skrydis į Balį mėnesiukų ir tai, nu, gaunat 5 kambarius, ok. Paskui kitas, nebloga kaina 700, bet vasara nenomuojama. Nu, tai jūsų realiai vasaros atostogos nuplaukė. Ir kitas šiandien kosminis, 4,5 gabalo. Nu, tai realiai šiandien už tiek tą mėnesį galite čia Balyje patūsinti ir dar ne tai, kad nuomotis motorolerį nusipirkti. Nu, aišku, ir prie viso šito, tai čia tik apie būstą šnekam. Nu, tai gerai, sakykime, transportavimas ten iš Kauno ar Vilniaus atvažiuoti Nidą ne problema, bet maistas, pramogos, čia irgi jau labai individualiai. Tai, ta prasme, gal va tas va yra toks fenomenas sudarytas apie Balį, kad čia nais tik tais turtingi gali varyti atostogauti ir taip toliau, bet aš manau, normaliai žmonės dirbantis, nu, per metus gali susitaupyti tą sumą. Jei ne per metus, tai per kelis metus. Nu ir papramogauti, tarp metų skris čianais ir paturistauti. Tai nematau čianais kažkokio tokio, aišku. Bet kokio atveju čia jau vis tiek gaunas finalę brangiau negu Europoje. Nu, gal kai kur būtų išimtys. Vien dėl skrydžių. Bet šiaip tais nėra čia kažkas tokio kosminio. Pas mus Lietuvoje kurorte tikrai, tikrai brangiau, o kokybė tai... Nu kaip, kokybė, bet egzotika tai, nu, patys suprantat, patys matot. Tai va, čia tokia trumpa analizė. Tai dabar tai va, įvertinus va šitą vilą 4,8. Nu, pakankamai, ta prasme, turint omeny visą šitą atmosferą, įrengimą, vietą. Tai visa, jeigu dar už 400, tai iš viso labai gerai būtų.
gaut, manau, realu gaut už 400 irgi. Tai čia tiesiog biški virš milijono rupijų reikėtų nubraukti. Nu, matos, kad šviežiai viskas padaryta, kaip ir sakėm, pakankamai naujai. Gražiai sukomponuota viską. O man jau reikia įtmėgot, hebrytė. Jau 3 valandos 18 minučių. Užtrukau šiandien tiek tą 100 į video daryti iš daug momentų, tiek va šitą lavos, mėlynosios lavos į Džen ugnikalnio vlogą irgi užtruko. Tai taip viskas susidėjo. Rytoj vešim ratą, reikės nuardyti viską, nuimt padangą, kad tuščia, užsimest ant kuprinės ir važiuoti. Ir susitvarkyti internetą. Jo, bus kortelė. Bus pasibaigusi kortelė, tai turbūt reikės pirkti naują. Tai ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kad buvot ir iki rytojaus.